Žinot, ką aš susimylėjau su savo pranuku ir suruošė tėvuliai vėsailių, tai motulė mane nusvedė kamarėlan ir pamokino. Sako dukrala, kad nuvysi marciosą ir pradėsi pasanytų trobų šluots, nigdy nenustok, nesustok, o veik iki galo. Ba jei tu sustosi, tai barsities ir barsities ir su pranuliu, ir su anytėlai. Aš taip ir darau, už tai spakainiai, iki šios dienos gyvenam. Nu va mane, tai motulė mokino šitėp. Sakė, paldzieniki, neigdi trobos nešluok, va nusgyvensit. O kasgi norin, nes šis din gyvens. Visi nori, gerai, turtingi kad būtų, tai ir aš motulės klausau.